Sveiki gyvi, pradedame dar vieną pavasario, tiesa nelabai pavasarišką savaitę. Nuo ši diena mus priverčia sugrįžti į vaikystę ir prisiminti savo mėgstamiausią pasakų knygą, mylimiausias spalvingus herojus, nes būtent šiandien balandžio 2-ąją švenčiama tarptautinė vaikų knygos diena. Ir švenčiama jį kartu su pasakų kūrėjo savotiško vaikų literatūros simbolio Hanso Kristiano Anderseno gimtadieniu. Kiekvienais metais, kurios nors šalies tarptautinės vaikų knygos taryba, šio šventės rėmėja. Šiemet tai yra Meksika, todėl kaip įprasta atvira laiškė, pasaulio visuomeniai parašė šio šalies rašytojas, būtent Franciskas Inohose, išleidęs beveik 40 knygų tiek suaugusiesiems, tiek vaikams, sukurtas ir specialus šiai dienai skirtas plakatas. Nuo mūsų šalyje ir daugelyje kitų tarptautinės vaikų knygos dienos proga bus rengiamos vaikų ir jaunimo literatūros savaitės, konkursai, parodos, skirtos geriausioms pasaulio vaikiškoms knygoms aptarti. Taip pat išrenkamas ir apdovanojamas geriausios knygos autorius. Taigi puikia diena šiame sparčiame technologijų amžiuje paskatinti vaikus ir paauglius nepamiršti turtingo ir ugdančio vaizduotę knygų pasaulio. Nu dabar metas pasklaidyti šio ryto dienraščių puslapius. Savaitraštis Veidas šįryt rašo, jog universitetai ir kolegijos gali mokyti studentus, ko nori ir kaip tik nori. Nuo šių mokslo metų naujų studijų programų ekspertinis vertinimas nebereikalingas. Naujų programų kokybę esą kontroliuos ir užtikrins pati mokykla. Taigi publikacija atsargiai naujos studijų programos. Internetas Lietuvoje spartus, bet neišnaudotas, teigia savaitraštis Veidas dar vienoje publikacijoje. Vienos tarptautinės organizacijos giria Lietuvą už interneto plėtrą, o kitos mažina reitingus už tai, kad šis puikus išteklius beveik neišnaudojamas. Šiame ir artimiausiuose Veido straipsniuose bus bandoma ieškoti atsakymo, kodėl taip yra. O štai Respublikos pinigų skiltyje teigiama. Visuomenės apklausos rodo, kad lietuviams informacinės technologijos nėra svetimos, o puikios techninės galimybės bei inovatyvūs sprendimai yra tvirtas pamatas kurti sėkmingus virtualius projektus. Vienas svarbiausių elektroninės erdvės panaudojimo galimybių šiuo metu yra elektroninių paslaugų teikimas. Daugiau kaip 5400 miestų visame pasaulyje, tarp jų ir 14 Lietuvos miestų ir miestelių, šeštadienio vakarą prisijungė prie pasaulinės aplinkosaugos akcijos Žemės valandos. Davų ženklą daugelyje gatvių ir gatvelių užgeso šviesos. Apie tai Vilniaus dienos publikacijoje Vilnius leido žemei atsikvėpti. Penktadienį Lietuvos degalinėse degalų kainos vėl pašoko iki rekordinių aukštumų. Brangiausias A95 benzinas Statoil degalinėse kainavo 5 litus ir 5 centus už litrą, o dyzelinas 4 litus 72 centus. Paradoksas tas, kad brangstantiems degalams ėmus tuštinti vairuotojų kišenės, sužibo viltis susigražinti klientus viešojo transporto įmonėms. Tiesa, niekas nežino, kiek turėtų pabrangti degalai, kad gyventojai masiškai persistų į autobusus ir troleibusus, teigiama Respublikos pinigų skiltyje. Pirmajame Lietuvos ryto puslapyje rašoma, jog šį savaitgalį paskutinį prieš Velykas Augustavo, Suvalkų, Seinų ir kitų Lenkijos pasienio miestų prekyvietės užplūdo atvykėliai iš Lietuvos. Jie tapo kaimynų valstybės ekonomikos ramščiu, nes viena šeima vien maisto produktų vidutiniškai išleido nuo 400 iki 1000 litų. Priežastis aiški, kainos čia mažesnės nei Lietuvoje. Jau treti metai visuomenė svarsto idėją atkurti baltuosius Vilniaus stulpus, kurie žymėjo miesto ribą ir visą didybę pasitikdavo miesto svečius. Lietuvos žinios pateikė nuotraukas, kaip tuomet atrodytų Simono Konarskio ir Jono Basanavičiaus gatvių sankryžos bei kitos Vilniaus vietos. Nuo Lietuvos ryto priede vartai antikvarinius automobilius perkantis ir antram gyvenimui juos prikelinti šiaulietis kolekcininkas Gintautas Rimkus pravėrė savo dirbtuvių duris ir parodė tai, ko nėra matę net jo artimiausi kaimynai. 1989 metais pagaminta ir filmuose Batmanas bei Batmano sugrįžimas naudota kelių monstras su įspūdingu ginkluotės arsenalu. Rašinys besidomintiems automobiliais – amerikiečio herojaus mašina auksarankio lietuvio dirbtuvėse. Kągi šį rytą atsisveikinu, puikaus pirmadienio. Galbūt su savo mėgstamiausia vaikiška knyga rankose laisvalaikiu. Iki rytojaus.